Sveiki visi, esu Viltė Lukenskaitė, gyvenu Kaune, esu baigusi multimedijų ir interneto technologijų bakalauro studijas. Pagilinti žinias aš prisijungiau prie Baltijos technologijų instituto vakarinių grafinio dizaino kursų. Jie pukurti iliustracijas, animacijas, judesio grafikas, įvairius vizualus ir tikrai daugiau. Esu pažengusi su Adobe Creative Suite programomis bei Figma. Ir norėčiau Jums pristatyti Yacht Clubo Open Air 2024 metų renginio dizainą. Tai yra muzikos renginys, kuris jau 13 kartą rugpjūčio mėnesį vyks Kaune. Ir užsakovo prašymu buvo sukurtas masinio muzikos renginio dizaino maketas, kuris atspindi vasaros nuotaiką naudojant abstrakčias formas ir ryškias spalvas. Dizaino pagrindinis šriftas yra naudojamas Azo Sans, Bold ir Medium versijos. Bold versija yra naudojama dizaino makete atskirti atliekančio atlikėjo vardą, o medium versija yra naudojama datai ir taip pat mažiau reikšmingam tekstui, kaip pavyzdžiui žodis pristato. Makete pagrindinės spalvos yra geltona, žydra, rausva ir violetinė, ir iš jų yra sudaryti įvairių variacijų gradientų. Spalvos pasirinktos ryškios, kad labiau atkreipti dėmesį ir pritraukti auditorijos susidomėjimą. Spalvų paletė yra taip pat parinkta pagal pačių spalvų atspindinčią nuotaiką, taip kaip energija, kūrybiškumas, susijaudinimas, optimizmas ir kitos teigiamos emocijos. Renginio inkluzivumas yra perteikiamas abstrakčiomis formomis. Kaip pati muzika gali būti abstrakti ir įvairi, tokio tipo dizainas atspindi dinamiškai ir įvairiapusį renginio pobūdį. Dizaino elementų formos yra lankščios ir kviečia auditoriją pajudėti. Dizainas gali būti pritaikytas įvairioms platformoms žiniasklaidos ir buvo sukurti Instagramo bei Facebooko įrašai, istorijų maketai, taip pat plataus maketo variantai, kurie buvo panaudoti Facebooko banerio nuotraukai bei reklamoms. Šiuo metu projektas yra dar nedabaigtas, yra planuojama dizainą pritaikyti naujienlaiškio kūrimui ir animuotoms reklamoms. Taip pat pristatymė su užslėpusi atlikėjų veidus ir vardus, kurie yra dar nepaskelbti. Su manim galite susisiekti elektroniniu paštu, taip pat LinkedIn ir Behance platformomis, suvedę mano vardą ir pavardę, tikrai galite pamatyti mano portfolio. Ir tiek iš manęs, ačiū labai už jūsų dėmesį.